šiandien laidoje matysite. Sveiki, gerbėmiai televizijos žiūrovai. Su kalėdomis jūs skuba pasveikinti pati nuotaikingiausia, pati linksmiausia laida pasaulyje – La Laila. Merginos, ar linksma jums? Labai smagu su ragutėmis. Nu kur tau nebus smagu su ragutėmis? Juk neveltui sakoma visur smagu, bet su ragutėmis smagiausia. O man, pavyzdžiui, su ragutėmis nepatinka. Man jau geriau su draugais. Su draugais ką? Na, pavyzdžiui, senį besmigenį lipdyti. O taip, besmigenis labai smagu, bet morkos būtinai reikia. Na, jau žinote. Merginos, mūsų laidą žiūri vaikai ir visokie geros širdies žmonės. O jūs, besmegenis, besmegenis, argi gražu juoktis iš žmogaus trūkumų? Aš pažįstu visokių personažų, kurie neturi smegenų, bet ašgi nepradedu. Tai va. O be to, sniego senis neturi ir kepenų. Tai kodėl jo nepavadinus senis be kepenis? Be kepenis? Argi mylėtų vaikai be kepenį? O kodėlgi ne? Žmonės juk netokie beširdeniai kaip jūs. Na kuogi pyksti, gerai, tegu būna be kepenis. Dėl manęs, kad ir be dantenis. Vis tiek man už jo tikėti nereikės. Ramūnai, ar tu manai malonu nykštukui nosis tokia atauga vaikščioti? Juk plastinė chirurgija šiandien gali stebuklus? Taigi, taigi, o su liūkiai manote malonu, kai ji tokia mažutė, silpnutė, o prie jos lenda visokie kurmai. O ką jūs siūlot? Labai paprasta. Nykštuko nosį nedelsiant reikia pakviesti į realybę šou, kur rodo žmogų prieš operaciją, o paskui arba iš vis nerodo, arba jeigu rodo, tai labai gražu ir visi jam ploja. O po to jau jis galėtų televiziją kokią nors kulinarinį laidą vesti, o ne po kažkokias kvailas pasakas trintis. O soliukė jūs turbūt siūlytumėt į karate kiokušin kursus eit, kad galėtų nuo kurmio apsiginti. O po to galėtų važiuoti po lietuviškus kaimus ir apsimintinėti, kad karalius nemačiusi. Taip galėtų sąžininkai uždirbti savo pragyvenimui ir tęsti tą žeminančią profesiją. Kokią žeminančią profesiją? Nagi, gyventi iš visokių kurmių kišenės? Kur tas kalėdų senelis? Jau seniausiai Velykos, o jis pas mus dar nebuvo užsukęs. Turėtų būti, žiūrėkite į kaminą, jau kalėdų senelis būtent pro ten paprastai patinka į namus. Žiūrėm, seniausiai nieko ten nėra. Kantrybės, kalėdų senelis juk privalo aplankyti visus pasaulio vaikus, nors man atrodo, kad aš kažką girdžiu ant stogo. Oi, kalėdų senelis, jis toj nusileis kaminų, toj nusileis. Vaikai, o kas ten per langą matosi? Kur? Kas gi ten? Va, va, va. Oi, oi, kalėdų senelį. Senelį, ar tau viskas gerai neužsigavai? Dovanų nesulaužiai? Žinai, tau reikėtų truputį dietos pasilaikyti, kad kitą kartą dilbtum pro kaminą. Senelį, ar viskas gerai? Kuo po švenčių virsta kalėdų senelis? Niko, jis tiesiog virsta. Dar per šventęs. Ne, čia nesartai.
Tiesiog šiaurės elniai šiemet paskelbė streiką. Nesijaudinkite, kalėdų senelis dar turi visus metus ir barzda dželti suspės. Tik nereikia pamiršti, kad kalėdų senelis yra senelis, o seniems žmonėms išdarinėti visokius triukus yra gana sunku. Todėl labai prašome nesijuokti, o vietoj to geriau atnešti ledo. Aš juk sakiau, kad karštų dienų senelį važintumėte tik po renginio, o ne prieš. Po galais, aš esu žydiškos veislės katė. Aš nešvenčiu kalėdų, aš švenčiu Hanuką. Kiaulę pakvietė į kaukių balių. Ji nutarė apsirengti beždžionę. Užtat beždžionė baliuje nutarė elgtis kaip kiaulė. Kalėdų senelis tikras šikštuolis. Jis ir vėl užsakė pagaminti dovanas kinų fabrike, kur pigiau. Bet man labiau patinka europietiška kokybė. Jei yra medis, tai turi būti ir paukštis, kuris tame medyje tupi. Net jeigu tas medis kalėdų eglė. Ir net jeigu tas paukštis šikšnosparnis. Ir aš nesuprantu, kodėl reikia visą tai gadinti. Nu gerai, gerai, taip, mano vardas eglė. Bet tai nereiškia, kad per kiekvienas kalėdas reikia mane apkarstyti lemputėmis. Jūs net neįsivaizduojate, kaip man karšta. Man labiau patinka Velykos. Taigi, te gyvuoja demokratija pasakose. Tegu kiekvienas buratinas turi teisę į normalią nosį. Kiekviena undinė turi teisę į dailes ir ilgas kojas. Bet kaip jai bus nemalonu žvynus nuo kojų kiekvieną dieną depiliuotis? Nieko, ir kitoms nelengviau. O kiekvienas bernelis Ramūnai turi teisę į žirgelį. O kodėl ne į mergelę? Matai, jeigu bernelis turėtų teisę į mergelį, tai jau būtų pažeistos moterų teisės. O kai bandoma pažeisti moterų teisės, žinok, visos pasakos baigėsi. O ką man daryti su to žirgeliu gyvenant mieste, jeigu aš net arti nemoku? Olimpiadoje Sočyje turėtų atsirasti nauja sporto šaka. Motorizuotas sinchroninis plaukimas ant figūrinio ledo su kliūtimis. Kodėl suvalkietis neleidžia vaikui ramiai pasivažinėti rogutėmis? Taupo rogutes. Norim pasidžiaugti, kad Michaelis Šumacheris grįžo į trasą. Tiesa, ne į tą, kaip anksčiau. Dabar jis Mišo Šumarovas, Sibiro ralistas. Kas būtų, jei žiemos malonumus sujungtume su vasaros malonumais? Teisingas atsakymas būtų tiesiog labai nemalonu. Teisybė žmonės kalba, meilė neturi išvaizdos, arba to žvejo regėjimas tikrai prastas. Bet vis tiek gražu žiūrėti, kaip du tampa vienu. Ir aš neturiu omenyje, kad jis ją suvalgys. Gera kalnuose, gaivus oras aplink, gaivus vėjas plaukuose, gaivus sniegas už apykaklės. Labai gera. Kadangi čiuožėjai neturi posakio likti ant ledo, nes ir taip yra ant ledo, jie turi kitą posakį – likti valtyje. Taigi, nelikti ant ledo. O jei likote ant ledo, tai bent jau nelikite valtyje. Seneli, pasakykite, ką nors jauniesiems.
Alio, jaunieji, negaliu kalbėti, aš dabar vestuvėse pas kažką. Atrodo, jie manęs negirdi. Čia mobiliakas ar laidinis? Tais mobiliakais aš nepasitikiu. Mes taip ir nesupratome. Ar jį filmuoja vaizdelį savo okulistui, ar jį filmuoja siaubo filmą. Ar jį tiesiog nemoka filmuoti. Sūneli, per daug neprisivalgyk. Mama greitai pietus paruoš. Labai gerai. Dar po truputį neskubėk. Labai gerai, puiku. Puiku. Po reklamos žiūrėkite. Laidoje žiūrėkite. Tiesą sakant, be reikalo mes su tuo be kepeniu pradėjom. Ką? Kepenys mausti pradėjo? Ar nuojauta negera? Merginos, tiesiog jūs visus gyvūnus įdarbinsite televizijoje ir žmonės ims nebetikėti stebuklais. Na jau, ir taip kalba Lalailos vedėjas. Kol rodoma Lalaila, žmonės nenustos tikėti stebuklus. Čia šunis vairuoja automobilius, žirkenai klausosi muzikos, o katės moka skraidyti. Didžiausias stebuklas, merginos, tas, kad mano asistentės kartais nei šio nei šito ima ir pasako kažką tai protingo. O čia tai stebuklas. Kaubojus, tiesiog ne to žodžio prasme. Jei jau mokote savo vaiką važiuoti dviračiu, tai nepamirškite šalmo. Ne tik vaikų ir savo. I got you too. I got both of you. Kiekvienas namų šeimininkas pasakys, kad šuniui ant stalo ne vieta. Girdėjote, ką pasakiau? Dabar gerai. Kam tie stabdžiai, jei yra bordiūrai? Dabar sužinosite, kai ką naudingo apie moteris. Niekas taip negazdina moterų, kaip vyrai su perukais. Todėl, jei jūs nenuplikęs ir turite Džeimso Bondo kostiumą, ši blondinė jūsų. Modelio darbas sunkus ir alinantis. Ką čia ir slėpti, tikrai ne kiekvienas jame išsilaiko. Kažkada buvau perspektyvus saksofonistas, tačiau mane išmetė iš orkestro už inventoriaus gadinimą. Ar žinote, kad šokio pavadinimas breikas angliškai reiškia lūžis? Aš dažnai tėvelio prašydavau, kad jis man padainuotų lopšinę arba ką nors iš grupės Lordi repertuaro. Tačiau tėvelis man nedainuodavo, sakydavo, atleisk, bet dabar galva visai tuščia, nepaminu nei vienos dainos. Aš patikrinau, nu nemeluoja, tikrai jo galva visai tuščia. Mūsų vaikas ruošiasi dalyvauti garsime televizijos konkurse. Kaip sakote? Ne, nedainau konkurse, šokiu. Ne, ruošiasi ne dukra, ruošiasi sūnus. Dukra tik šiaip, mėgsta filmuotis. Netrukus pamatysite, kodėl tas vaikas verkia ir taip nenori valgyti tos košytės. Patinka man tokie savaitgaliai. Su draugais palenktyniaujam kartodromo trasoje, o paskui šašlyko išsikepam.
Gerai. Kur mėsa, ugnis paruošta? Sakiau tėvui, kad meistrą kviestų, o ne pats baldų surinktų. Pataikyti su lasda užrištom akim aš galiu bet kur. Man tai visai nesunku. Kur kas sunkiau yra nustovėti ant kojų. Gyvenime dažnai nutinka, kaip pasakose, stipruolius nugali kūdikiai, o pavyduolius juokas. O pievenaitės išteka už princų, ir princai klaupėsi prieš jas ant kelių. Tegu klaupėsi, jei nebijo atrodyti jokingai. Juk taip, kvailai besielgiant, visada yra galimybė papulti į lalailą. O į žodį besmegenis imsime reaguoti labai jautriai ir asmeniškai. O juk nuo besmegenių iki bekepenių tik vienas žingsnis. Rusai gudresni, jie į sniego bobas lipdo. Tuomet dėl jų apibūdinimo nekyla jokių problemų. Naujas prezidento lėktuvas atrodys štai taip. Aišku, jis irgi turi trūkumų. Pavyzdžiui, tualetas lauke. Gana nepatogu, jei reikalas prispiria skrydžio metu, ar ne? Atsiminkite, tinklinėje netitraukite akių nuo kamolio. Kačiuk miau miau, bučiuok stipriau. Kačiuk murmur, bučiuok visur. Atstok, višta. Hamas. Kapitone, matau žemę. Kapitone, jaučiu žemę. Kapitone, ragauju žemę. Ar žinote, kad yra ne tik amerikietiškas futbolas, bet ir latviškas futbolas? Netrukus pamatysite, kaip pastarajame pelnumas įvartis. Ar žinote, kodėl vieni vaikai auga greičiau už kitus? Tiesiog jie yra geriau laistomi. Kanados mokslininkai sukūrė specialią apsaugos sistemą, kaip apsaugoti, kad jūsų šuo nepabėgtų iš kiemo. Sudėtinga mikroprocesorių pagrindu ir lustinėmis jungtimis paremta sistema, kuriama beveik 3 metus. Aišku, visada atsiras hakerių, kurie ir šią sistemą nulauš. Kaip jau minėjome, laistomi vaikai auga greičiau nei nelaistomi. Tręšti nereikia, jie patys tą pasidaro. Lietuviai nuo seno buvo geri bitininkai. Turėti bent kelis bičių avilius būdavęs kiekvieno ūkininko garbės reikalas. Meilė bitėms paveldėjo ir vėlesnės kartos. Tiesa, pati bičių priežiūra gerokai pasikeitė. Atsirado specialios įrangos, naujų prietaisų, o medus nuo šiol išgaunamas ne iš korių, o atiminėjamas tiesiai iš bičių. Berniuk, nesielk kaip paršelis, nes paršelis pasielks kaip šuniukas ir tu tapsi kaip mergaitė. Dirbu juodą darbą kaip koks vergas. O taip norėčiau pagyventi normaliai, kaip baltas žmogus. Mano brolis tikras knygų graužikas. Gali aplinkui vykti karas, jis net nesujudės. Kaip įkrenta į knygas, kaip miręs. Gali visą dieną taip ir nepajudėti. Vienintelis dalykas, kuris jį išjudina, yra smūgis į galvą, o dar geriau du smūgiai į galvą, kurių vienas su knygų lentyna. Sutikite, kad pasakymas baseinas su plyšo skamba nelabai įtikinamai. Ir vis dėlto, taip būna. Kita kartą parodysime, kaip baseinui ištrūksta saga ir užstringa užtrauktukas. Geros naujienos Šnipiškių gyventojams. Daugiau gaisrų ir padegimų čia nebus.
Atrastas naujas būdas, kaip nenorinčius parduoti namukų gyventojus išprašyti lauk. Pirmiausia, prie tokio namuko yra pastatomas stulpas arba vandens bokštas. O toliau, jau kaip sakoma, technikos reikalas. Geriausia, kad technika būtų sunkiasvorė. Galima ir su vikšrais. Kadangi laukia oras labai gražus, tuomet metas baigti mūsų juokingą ir linksmą laidą ir eiti be kepenių lipdyti. O aš pirštinių nepasiėmiu. O mano kailinukai labai trumpi. Et, merginos, nepritaikytos jūs, kaip matau, atšiauriam lietuviškam klimatui. Todėl stiprybės jums ir tvirtybės, nes dabar atšiauri žieminė lietuviška lalaila. Naujasis Grigiškių popieriaus fabriko tualetinis popierius Greitė Kitten Soft. Abejingų neliks, švelnus ir lengvas, mielas ir minkštas, šiltas ir jaukus. Jei perkate naująjį Greitė Kitten Soft, jums nebereikės auginti kačiuko. Na, o jūs, gerbiami televizijos žiūrovai, ką pamatysite juokingo? Pulkite, filmuokite ir siūskite mum į laidą adresu Vilnius Šeškinės 20 arba elektroniniu paštu lalaila@lnk.lt. Na, o geriausio filmuko autorius bus apdovanotas karališka videokamera. Ate! Ate! Čiau! Ate! Tavo paėmiau žodžius, bet ką padarysi? Ate, viso gero. Čiau! Kitus susitikime.